Ok, pagaliau turime tobulą dizainą iš Google, kaip jis atrodė 98 metais. Tai yra SEO trečiadienis, jis išeina antradienį, kadangi tai yra balandžio 1, tai yra visiškai nerimtas epizodas, skirtas ne į SEO specialistams, gal labiau net vaikams. Kaip galima pamatyti pačiam tokį dizainą, galima atidaryti Google ir į paiešką suvesti Google in 1998 1998 ir tada mes spaudžiam ne Google paiešką, o man sekasi, arba jeigu angliškai naršyklė, tai I'm feeling lucky. Paspaudžiam man sekasi ir gaunam tokį vaizdą ir čia net galima ieškoti, naudotis Google paiešką. Ok, kokių dar yra triukų arba įdomių momentų iš Google? Čia dabar užtruksiu, nežinau, porą minučių parodysiu, ką galima vaikams parodyti. Toliau. Kitas bajeris iš Google, tuo tada grįžtame į Google paiešką, būtų toks: do a barrel roll. Do a barrel roll ir tada spaudžiam irgi man sekasi. Ups. Ir dabar matom tokį efektą iš Google, kaip galima apsukti ekraną. Gerai, grįžtam į Google paiešką. Ups. Taip, sekantis mano sąraše yra dog. Jeigu nepaspausti, o suvesti dog, ir tada mes dog. Tai lietuviškai nebandžiau, kam įdomu, galite pabandyti, parašykite, ar pavyko. Spaudžiam Google paiešką ir čia matom yra tokia ikonėlė. Paspaudžiam ant šitos ikonėlės ir tada yra ir garsas, kuris atsiranda, ir atsiranda tokia animacija. Čia galima parodyti vaikams. Taip pat veikia ir su cat, jeigu parašytų cat. Ir jeigu norim išvalyti ekraną, jau prisižaidėm, galim čia paspausti kryžiuką ir išvalyti ekraną. Gerai, dar vienas irgi kaip ir įdomus momentas iš Google paieškos galima žaisti, kas prisimena žaidimus iš 90 metų, yra Pac-Man. Jeigu suvesti Pac-Man, dabar neprisimenu, man atrodo, man sekasi reikia paspausti. Jo, iš karto atidarom Pac-Maną ir galima žaisti Pac-Maną, klasikinį Pac-Maną. Nežinau, galėčiau sėdėti ir žaisti, jeigu neturėčiau ką veikti. Gerai, grįžtam į paiešką ir tada, dar vienas irgi momentas įdomus yra toks Google Gravity. Galima sulaužyti ekraną ir palikti kažkam tokį vaizdą. Google Gravity, spaudžiam man sekasi. Štai ką mes gaunam. Nukrito viskas ir čia jau gali pažaisti su ekranu, gali kolegai palikti darbe, kad pamatytų tokį ekraną sulūžusi Google algoritmą. Gerai. Ir paskutinis. Kaip galima žaisti žaidimą be interneto? Tam reikia atjungti internetą. Naršyklėje mes žaisime. Irgi klasikinis žaidimas. Taip, atjungiu internetą, disable. Ir dabar norėsiu kažką atidaryti. Svarbu, net patį Google atidarysiu. Ok, nėra interneto. Bet jeigu paspausti ant šitos ikonėlės, aš galėčiau tada žaisti žaidimus. Taip galima leisti laiką ofise arba namie. Tai tiek žinių šiam kartui. Labai naudingas epizodas. Iki.